Na kągi, sveiki visi, su jumis sveikinuosi aš Tadas ir mes šiandieną grįžtame į Far Cry 4 ir keliaujame pas Badrą. Netoli buvau jos, tai ir sumaniau už ten šį epizodą tenais važiuoti. Netoli, 300, apie 200 metrų. O į kažkokį iš keliuką čia įsukom, gerai, važiuojam. Viskas gerai. Kol kas, šiaip viskas, manau, čia vyksta gerai, mes laimim karą, manau. Ta karališkoji... What the fuck, kas galėjo rastą pastatyti vidurį kelio? Oh my god. Gerai. Užsukom pas Badrą. Ir kasgi čia? Kažkoks, nežinau. Nu jo, kažkokie slapti būdų ritualai, ar ne? Gerai. Nu, gal ir nelabai čia ritualas, tiesiog verki visi. Things would be different now, if he died fighting. But he didn't. He was murdered. Ai. Oh, wait, what happened? Kas jį nužudė? All I know is that he was killed in his house east of Baragur. It's still there. Jo kūnas vis dar ten? Jeigu jo kūnas vis dar ten, tai wow. Ar reikėjo varyti pas karališką armiją, jeigu jie taip nesirūpina? Jos tėvų. Absoliučiai, jeigu taip yra. Pelnės. Gerai, tai man reik nuvažiuoti kažkur ir sužinoti daugiau apie Badros tėvą. Sabalas, ne jokauk. Tebu ne, keliavom pas Sabalą, manau. Su malūnsnarigliu, be abejo. Taigi, grįšim už sekundės. Taigi, mes jau esam pas Sabalą. Su malūnsnarigliu sėkmingai atskridom. Dabar te reikia sėkmingai nusileisti. Po truputį. Gražiai. Gerai, nusileidome. Atsarykime, kad nenuskustų mūsų gražios ševeliūrės tie labai labai aštrus spygliai ašmenys. Tai jo, sveikas Sabalai. Kogi toks susirūpinęs čionai sėdi? Kas atsitiko? Tipo fake smile'as, ne? Defending that rebel camp saved a lot of lives. Dėkui. Put me in a difficult position. Amita would have let our people die, and for what? For intel that we may or may not have needed? Na, reikia taip ant savo sesės pykti. Turi gerbti jos nuomonę ir, manau, ji turėtų gerbti tavo nuomonę vis dėlto. Jisgi broliai, blemba. Jis esat šio auksinio kelio, galbūt, lietuviškai lyderiai. Kaip jūs galite pyktis? Pralaimėsit karą, Jėzus Marija. Gerai, paklausom, ką čia galba. Look, I'll be the first to give her credit. But you don't need two heads. Not if you want to get work done. That's something your father taught me. Gerai. Kur tu ten eini? You need to learn what drove him. Ten kalinys, karališkosios armijos kalinys. Jau pasiruošė savo kumščius, o mums yra duota užduotis. Tikiuosi, nes blemba. Jeigu vėl nedavė man užduotis, aš nusišausiu, blemba, kiek galima. Jo, pagaliau, davė užduotį, seno man savo išmanojo iš... ant savo išmanojo malūnsnarglio. Ir, mačiau priešą. Sveiki, priešai. Kur jis? Ai, velniop, skrendam. Tiesiog skrendam. Gerai. Mums reikia nuskristi 700 metrų. Ir tikiuosi, mes juos sėkmingai ir nuskrisime. Be jokių sproginėjimų ir... Nu, ko tas pagalminas nori iš manęs, nu? Aš taip lengvai neatsiduosiu jam. Gerai. Dar 500 metrų, aš labai smalsau... Nu, pagaminai. Jas. Pagaliau.
Jo, labai smalsauju, ką mums čia reikės daryti, nes nelabai kreipiau dėmesį, ką jis ten man šnekėjo, kažkaip nelabai buvo įdomu. Aha, gerai, o dabar reikia... O, čia to ir leistis mums reikės, argi ne? Galbūt pabandom čia naisvat nusileisti, kaip nors. Žiūrėjau, patsitvėm, kad nenuskūstų mums šia vėliūrės. Jo. What the fuck? Okei. Okay. Ate, pasilgsiu tavęs. Gerai. Dabar mums reikia meet Radžių. Gerai, susitikti reikia su kažkokiu Radžiu. Gerai. Ir ar čia bus priešų, vis dėlto pasižiūrim. Ne, nelabai matos, kad čia bus priešų. Jo, čia vis dėlto kažkoks yra saugi vieta kažkokia. Reik blembo neišsisukt kojos pasistengt. Nors čia, o taip. Op. O, gerai. 3200 metrų kalnuose ir tai... O, šokau, nice. Gerai, Radži. O, sveikas, Radži. Aš jau tave matau. Pirmą kartą su Radži susitiksiu. Oh my god, Radži. Okei, kas čia dabar? Kas čia per ritualai? God of gods sang the world into existence. For that, we give him thanks. We thank the gods for giving us life. Okay. Please, kas čia vyksta? Jie kažką man čia davė, ar ne? Complete the Chaljama pilgrimage. Va ta, kas čia darų būdų ritualai? Kas čia dabar zduoti žmonės? O, dieve. Gerai. Uždegam žvakės. Nu, gal žvakė tiesiog. Neblogai, pasikelsim karmos savo Tomam ir reikia. Nes nesenai praeitą epizodą ar už praeitą epizodą nutrenkiau kvailą kareivį. Gerai, keisčiausias epizodas ever. Ha? Oho, kiek daug karmos gal. Gerai, prasukau ir kas iš to? Ką? Ką man toliau reikia daryti, niekur čia nerodo nieko. A va. Okei. Dabar... Wow, tu mėlynai ugnis kaikia tai. Gerai, mes jau beig į galą keliaujam ir... What the fuck? Kur man dabar reikia eiti? O, žiūrėkit, atspėjau. Gerai, vėl pridėksim... Ane? Ai, ne. O gal? Jep. Jei, smilkalą uždegiau. Leave the basket here. Gerai. Labai keista užduotis, bet na... Bent jau karmos davė, ane? Gerai. Išmedam tą... Šokį, nežinau, dalkelį. Radži. Taigi aš čia. Radži. Kas jam negerai, blemba? Nugi aš čia. Radži. Na, tegul paeina kažkur... Return to Radžių. Ai, jam. Sabar speaks highly of you. Okay. A, va, gerai. He asked you be allowed to see the great demon. No. In all people. He brings nebūtina, gi. And burns o, koks tu negeras. Dies to keep Yalona asleep. Kokia velnio nekalta oška dabar čia taip išdargyt, ką? Durnis. Ką man dabar reikia daryti? Kaip išeiti iš to, nežinau, kažkokio keistuolių parado, ką? Nežinau. Čia man dar su elektrika? Okay. Viskas galiu eiti? Ačiū, nes jūs mane labai gazdina. Tikiuos einu teisingu keliu, nes nelabai ir noriu užsirauti ant kažkokių keistų žmonių. Meh. Lamos kažkokie dalykėliai. Gerai, išeinam iš šito įdomus dalykėlio. Čia kažkoks polimas? O taip. O man patiks su savo ginkliuku. Ir. Gerai, kažką ten mačiau. Gerai. Nužudėm. Vieną žmogų praleidu. O va. Niekur tu čia nelipsi. O dieve, jūsų čia nemažai žiūri. Opa. Gerai. Mirk, šunsnuki.
Kam reikia pagalbos? Man reikia ten atsidurti už... O, ne, dašauna mano pistoletas. Oh my god. Tai man reikia... Oh my god, kam man... Ne, man rodas kitą ginklą pasiimu. Važiuojam ten kažkur, aš nežinau. Ir čia kažką... Enemy setting bomb at shrine. Tai... Palauk. Ką man reik daryt? O, dieve. Jūs mane nužudysit, na. Oh! Va ir viskas, gerai. Sekantis. Tas blemba neturiu aš pakankamai ištvermės bėgiot čia taip daug. Gerai, džiaudas, nice. Bėgam nuo jų. Bėgam. Auči, man skauda. Grapple. Na, lipam. What the fuck? Oh my god, žiūrėkit, kiek čia žmonių. Jūs rimtai. What the fuck? Ar aš išgelbėjau? Viskas? Ramu? Šetau. Rūkyk. Gerai. Manau, kad... O, va, dar keli. Fuck. Reik britis denk. Gerai. Lip nuo tenais. Lip. What the fuck? Jo, kažką čia sunaikino ką tik. Mergit šuns, okei. O, dieve. Nebandyk tos bombos statyt. Gerai. Kiek galima, blemba? Man baisu. Aš lik vieno žmogaus armijo, ne? Visai čia kitai pavarom. Nežinau. Kur man žiūrėt? Čia nieko nebėra. Ai va! Kaip jis už manęs atėjo? What the fuck? Defend the monastery. Gerai. Apginsiu tikrai. Bet blemba, kaip tos... Kaip? What the fuck? Man reik tipo... reik turbūt žemyn leistis. Tai ten koks nors vienas liko ir dabar negaliu. Man neužsibėgė viskas čia. Ai va tu. Varduolis. Nagi. O, headshotas, nice. Viskas galbūt. A va, man reikia kažkur čia nueiti. Užtraukim gal pistoletą, greičiau pabėgsim. Užstaisyti. O, negaliu, fuck. Kodėl negalima čia ginklą trauktis, ką? O jum čia žiūri labai... Oh, hi, Ajay, how are you? You see? This is what happens when people abandon religion. Okay. Hi, Ajay. It could have been so much worse. Oh, dear. Aha, gerai. Jo. Čia manau, ir užbaignėsime šį nuostabų ir gražų epizodą šiame nutrūkgalviškame pasaulyje. Aha, karma. Taip, aš jūs pažinau. Tai jo, jeigu jums patiko šie epizodai ir laukite naujų epizodų, tai... nu, pakalbėk. Gerai, tai jei jums patiko šis epizodas ir jūs norite pažiūrėti, ar norite sulaukti... Norite sulaukti, čia pasakius, ateinančių naujų epizodų, tai tikrai nepagalėkite paspausti to subscribe mygtuko. Ir, na, nežinau. Jo, tikriausiai iki geros jums dienos.